Raktas buvo gynyba, mes prieš rungtynės kalbėjom, kad čia nedarysim to cirkelio. 149 ir ten mes tikrai nesiruošėm įmesti virš 100 ar ten 90 taškų. Žinau dėl ko, dėl to, kad mano komanda visiškai išsimušus iš ritmo, pavargusi, turėjom tikrai sudėtingiausią kelionę. Į tą Sasarį ten važiavom naktim ir visaip kitaip, išsimušėm iš to ritmo, plus du žmonės tiesiai iš lovos, tai Maksimas Kornienko ir Kupšas, tai vieno iš vis net neleidau, nerizikavau, o Kupšą tai nu ką, teko leisti, tiesiog, kad turėčiau pranašumą, nors nesigavo, Kupšas šiandien tikrai prametė tokių lengvų taškų, baudas ir visa kita, jam sunkiai sekėsi, bet tai natūralu, sakau, žmogus po temperatūrų iš lovos. O todėl aš žinau, kad mes čia neprimesim ten kokių, kaip pasvališę primėtę, neturėjom šviežumų. Tai reikėjo dirbti gynybą. Pirmam kelinį, ką vyrukus paleidom truputį, ten mūsų ta gynyba sapautėlis nepaėjo. Lengvai tariant, jie ten išsimėtė, tų tritaškininkų turi krūvą, 10 tritaškų gavom. Nu, troj pusė biškį pakeitėm tą gynybėlę ir sustabdėm Virgį. Virgį sustabdėm, nes šiaip tai buvo jau įsijautęs ir norėjo laimėti. Ne, iš tikrųjų gera komanda, jeigu apie Prienus galiu tik pagirti, jie jau žaidžia daug geriau su bolais ir su pas juos dabar ir bolai yra ir jau bolai atsiranda pas komandą, angliškai. Tai vadinasi, jie tikrai geriau žymiai atrodo. Jie gauna ritmą, natūralu, kad tie nauji vaikinukai, čia gali atvažiuoti geriausi du žaidėjai į Prienus, tai tam reikia laiko, kad įvesti į Virgiaus tą neįlinę sistemėlę. Tai va, bet susitvarkė. Man smagu už vyrus, prieš rungtynės kalbėjom su asistentais, sakau, Chebryte, man šiandien plus vieno užtenka. Aš žinau, kad mano komanda, sakau, sunkiai jaučiasi, o jie čia eina atvirkščiai priekį. Tai trumpai tiek. Viskas gerai, nu aš kovoju su komanda, aš už ją einu ragais nagais, kaip ir jie už mane, tai man tas abipusis jausmas patinka, aš matau, jeigu kartais kažkur galbūt teisėjai padarė klaidą, nepadarė, gal surigavau šiandien karščiau, neturiu prieš jos nieko, tikrai gerai teisėjauta buvo, gal tam be klaidų nieks nevyks, ar mes padarėm šiandien klaidų, taip kad viskas gerai, čia rungtynių momentas, tos techninės nereikia įsivaizduoti, kad čia labai yra didelis blogis ar didelis gėris. Man reikėjo užvest komandą, mačiau, kad jie truputį jau pradėjo plius 6 ir jau taip ramybėlė tokia atsirado. Tai viskam reikia savų metodų. Kaip jau pačiam visą šitas ažiotažas, kuriame šiandien atvažiavome, jaučiasi, kad visiškai skirtingas vaizdas, negu anksčiau, kad Prienuose yra sportisikai? Nu fainai, nu ką tu, nu ką čia dar kalbėti? ne, nu jeigu rimtai, tai. Aišku, tai yra gera praktika Lietuvai iš tos vadybinės pusės, nes visada galvojom, kad turėti Lavrinovičius yra kieta ir tai čia pritrauk žiūrovus ar dar kažką, o dabar pasirodo reikia rasti ir užsieniečius tokio tipo, kurie trauktų žmonės dėmesį, tai iš tikrųjų gerai, ką jie daro. Nu, Virgis jisai gudrus, jisai mato, kad nebepaeistam per daug dabar ant pinigų nuėjo. Aš nesakau, kad nedavė naudos, žiūrėkit, bolas kokį nesamoningą tritaškį išmetė, bet pataikė. Buvo 6 taškai, liktai ramu. Mes porą bolų turėjom rungtynėse. Kenny Gainsas truputėlį nevaldomas, bet nu, jis man dabar dar tik kelintas rungtynės. Dar bus rimtas pokalbis su juo. Mes galėjom žymiai ramiau laimėti. Bet jis ten perėmė kamulį, atsikovojo, bėgo, metė kažkokį greitą ataką, darė tokį beryšio visiškai. Tai va, gal Virgį užleisiu jau vietos, nes nerimauja, laukia jo kameros. Daug kamerų. Nu, šiaip niekada nebuvo mano patirtie, bet Virgį užleisiu, Virgį prašom. Tavęs laukia kokių 15 kamerų ir bolų family show. Su manim praeitą kartą atviesiai sėdėjom dabar. Davai. Medot, kaip gerai atsitinkam su sabiausiai, su piešininkais, gerai sutikam. Aš trumpai. Pasikėlis. Nu, galima. Galima. Klausimas. Gerai, treneri. Trumpas. Aš manau, ką reiškia sugrybavo? Kad jis prametė iš po krepšio?
Nu, bet gerai, bet tai paėmus iš kitos pusės, jeigu nėra ką dabar kaltinti, bet atsukint kokie 2-3 minutės atgal ir pažiūrėkim, kas buvo prieš tai, kokį prarasti kamuoliai iš rankų 3. Čia, nu, reikia čia kaltinti, patys kalti. Visi 21 klaidą padarėm vietoj, aš jiems sakau, 21 klaidą vietoj tų klaidų geriau įsimest metimą. Kad ir tokį. Aišku, galas rungtynių yra galas. Bet sakau, suverst už tą, aš palyginu šiandien rungtynės, tik aš manau, tikrai geros buvo. Mums yra sunku, nes mes, matot, mes kaip žaidėm su centru, mums lengviau. Kervinas gavo penktą ir mums yra sunku. Mums sunku, tikrai. Laukiam, kada atsigaus Dimšė, Eigirdas mums. Paprasčiausiai tose pozicijose bus kam keistis, kam žaist. Dabar labai daug vargsta. Žmonės žaidžia apie 30 minučių. Bet šiandien aš manau, nežinau, aš tikrai ne taip pasakyčiau, su Pasvaliu buvo visai kitokios rungtynės. Nusivylimas ir pačiam buvo. O šiandien tikrai ir tie vaikiai išėję mums tikrai padėjo. Pradžia Dželo tikrai padėjo viską. Nu, aišku, jiem reikia pridėti dar ką pridėti toj tokio europiniam poziciniam žaidime ir gynybų. Bet palyginus, kaip jie buvo, kai dabar sužaidė šiandien, aš tai negaliu sakyti, kad labai buvo blogai. Kodėl Lavaras neturginių suolelio, kaip asistentas, sustebino žiūrovų tribūnų? Tai matau, mes kai nusprendžia vieną kartą asistentas, kitą kartą, matai, kaip jam noris. Ne, bet visoji sakau, nieko negalima kaltinti, tikrai, manau, tikrai buvo neblogos rungtynės, galimas kitaip, panai, trečiai, bet Lukašovas pirmą kėlinį iškrito. Mes žaidėm realiai, skaitykit, su 16-mečiu paskui vaikinu. Nu, taip kad. Šiandien tikrai nėra tokia bloga nuotaika ir aš manau, šitą komandą tik turi eiti į priekį. Aš manau tikrai, nu šiandien, vat gerai, iš šono jūs pasakykit, pažiūrėkit. Geriausiai matau žmonės. Kaip žaidėm tas rungtynės su Pasvaliu, kai buvo ir pačiam nusivylimas ir viskas, kai šiandien žaidė. Aš pavyzdžiui, taip, aš kaip ir visiems galėčiau daug duoti kritikos ten, vienas vieną epizodą. Paprasčiausia, Melo gale taip išėjo, neįmėtė, galėjau įmestą iš pokrepšio. Nu ką padarys, jaunas vaikinas, bet nebuvo Lukašovo, nuėmė nuo kitų biškį minučių. Viskas gerai, eisim į priekį. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.